eteryje Simas. Na va, lieka 14 minučių iki 9 valandos ir, kaip žinia, pirmadienį paskelbtas turtingiausių Lietuvos politikų sąrašas ir jame garbingiausia, kur jau čia pirmą vietą užėmė Kauno miesto meras Visvaldas Matijošaitis. Ir tą progą nusprendžiau pakalbinti jį, jis jau kitame laido gale ir kreipėmės jį. Sveiki, gerbiamas merė, su artėjančiam aišku šventėm, jūs sveikinu labai. Tai per 3 metus visų pirma tas yra milijonas ir jisai yra toks kaip santykinis skaičius. Apie ką mes susitarėm, kad mes galim tiek išleisti. Bet gražus skaičius, 1,06 milijono. Ta prasme, Visvaldai, na, mes gal ne taip viens kitą supratom, aš jūs sveikinu su šventėm, netrukus žengsime į tuos naujus metus, žinokit. Ten yra į metus po 335 tūkstančius eurų nusimatę iš miesto biudžeto, o tai yra maždaug apie 0,5 kažkur, tai gal net pilnai 0,2 biudžeto, tai čia pagal marketingui skiriamus pinigus, tai yra, nu, net nepastebėsim. Mielas Visvaldai, dar kartelį, mes turbūt nelabai kaip susišnekam. Baikim apie tos sveikinimus, eikim prie tos karštos žinios. Esat turtingiausias Lietuvos politikas. Taip, po jūsų išsirikiavo Liudas Kierus, Ramūnas Karbauskis, Vidmantas Dambrauskas ir Viktoras Uspaskik. Kaip pačiam jums šis penketas turtingiausių Lietuvos politikų? Šiaip penketas man, kaip ir minėjau, būtų matomai Rimas Kurtinaitis, Valdemaras Chomičius, Jovaiša, Sabonis. Bet tai čia... Nu, ką dar čia apie Brazio neimčiau. Čia. Nu, krapika jau. Visvaldai, labai smagu krepšinis, bet mes apie politiką, mes apie turtingiausius Lietuvos politikus. Čia nėra turtingiausių politikai, apie ką mes kalbam. Nu, nežinau, jeigu pažiūrėtumėte per Lietuvą, kiek visuose miestuose buvo kandidatų, taip, tai ten 15-17. Visvaldai, mes kažkaip nerandam vis tiek tos bendros kalbos, jau kalbam kiek šią minutę, galbūt net ir porą. Gerai, turtingiausių politikų sąraše randu Ramūną Karbauskį. Klausimas jums, jis yra trečioje vietoje. Ar nepagėdo santykiai, kai jūs pirmas, o jisai trečias? Vat, ar į tą klausimą galit man atsakyti? Su visa pagarba Vytautui tikrai gerbiu, nes ir į Briuselį, kai skraidydavau ir į parodas, ir į savo kompaniją, kurią turiu Briugėje. Tai dažnai sutikdom ir pasikalbėdom, dabar žiūriu nugarą sukę, bet nu nieko, pakentėsim. Bet jūs čia apie Vytautą. Mano klausimas jums, Visvaldai gerbiamas merė, buvo apie Ramūną Karbauskį. Neseniai turgelėje per kantobolį sutikau ir pasakiau, sakau, per tave metus, 3 mėnesius praradau. Savo nuomonę aš jums pasakiau. Visvaldai, kokius obolius, kokias kriaušės, kokius dar vaisius. Tas jūsų atvirumas iš tikrųjų mane stebina ir degina, prisipažinsiu. Nėra blogai, padegus po to kartais geriau tos anglis stovi. Tai dabar lygiai taip pat galite paklausti, gal ir aš save deginu šiandien mieste, nes noriu padaryti kažką tai ten ar kelią, ar tą kelią, ar dar kažką, kad būtų padaryta, o ne diskutuot su kopūstų laukais ar dar kažkur. Tai. Visvaldai, apie tą kelius mes gal nekalbėkim. Ačiū jums, žinokit. Tikrai smagiai pakalbėjom. Ir pabaigai, žinokit, linkėjimai jums nuo manęs iš Vilniaus, iš Lietuvos sostinės jums. Nėra ten blogai viskas taip su tais vilniečiais, nes ten didesnė dalis kauniečiai emigracijoje. Nu, supratau. Visvaldai, gerbiamas merė, aš jūsų nebetrukdau, linkiu jums geros dienos ir ačiū, kad jūs esat, žinokit, su Radio Centru. Labai buvo malonu paplepėti. Čia geras rytas.